tikitės iš spektaklio? Tikiuosi to, ką mačiau video medžiagoje. Kiek girdėjau, tai yra jaunimas vaidina, nežinomi aktoriai. Manau, kad bus puikus. Labai tikiuosi gerų emocijų. Nežinau, aišku, pačio geriausio tikimės. Aš tikiuosi, kad tie devynbėdžiai nenuvils mus ir parodys, kad teatras gali būti įvairus. Sakyčiau, labai žaisminga, labai muzikalu, labai toks polėkis. Šmaikštų. Labai šmaikštų, labai tikrai liuks. Įspūdinga labai. Žiupsnį geros emocijos galvo. Labai patiko. Kas patiko? Viskas. Pritrenktas kol kas. Be galo nuostabu. Visi tokie žavingi, tokie. O jau sakau, judesių kokių. Kaip čia tikriausiai, o šitie kur šoko tas vaikinas, tai baleto šokėjas tikriausiai. Taip?